Kuomet tyrimai yra pradedami tik tai dėl žmonių, kurie yra susiję su opozicija, o komisija visomis išgalėmis stengiasi kažkaip pridengti valdančiuosius. Aš per tiek kadencijų, aš kaip prisimenu, gailiaus komisiją, kuri tyrė viską ir valdančiuosius turėjo galimybę ir valdantieji pritardavo tam ir tyrė kitus klausimus ir niekas netrukdė, tai buvo, na, antikorupcijos komisija tikrai verta pagarbos. Dabar mes tampam kaip etikos procedūrų komisija irgi panašu, kad tik tai tyrė opozicijos atstovus. Tai mes tampame irgi tokia panašia komisija, kuri pradeda tyrimus, kai artėja rinkimai Matijošaičio ar kažkam, o dėl Šimašiaus sako, kad palaukim, ištirsim po rinkimų. Dabar yra Nausėdos klausimas, vėlgi jūs kitur komunikuojat, kad tirsite, kai ateina Taivano parama su tikrai keistais sutapimais, ne viena įmonė, aš tris perskaičiau, jų ten, kiek suprantu, tam tyrime greičiausiai yra daugiau, nes tik iki pusės jums pavyzdžius paskaičiau. Tai kai ateina klausimas dėl tokios paramos, mes jau sakom, kad čia iš piršto laužta, čia jokių problemų nėra ir viskas gerai. Bet, na, pripažinkite, tie sutapimai atrodo keistai. Sveiki, mėlyjei, šeštadienis. Man, žinok, aš visą laiką, žinok, žaviuosi Agnės tokiu nuoširdžiu naivumu. Jinai gal nenaivi, tavasime, toks yra jos bendravimo stilius, vat jinai gražiai supakavo. Gražiai supakavo. Bet tai prisimink, mesgi drožėm, kai čia tie valdantieji padarė Matijošaičio komisiją, valiojo, kol atėjo STT ir pasakė, nieko nėra, nieko nusikalstamo nėra. Nu, ko tu lūžti? Bliavo, žinok, man tau juokinga, man pikta, ta prasme, supranti, tai čia ne šiaip su, čia net šį kartą buvo su telefoninio pokalbio įrašu, ta prasme, kur jau rimčiau parodyt, kad iš tikrųjų siūloma tu, žmogau, įsdink ten toliau ir atlaisvink vietą tam, kam reikia. Kam reikia? Nu. Skaiščiai, Aleksandrai. Prezidentas, išgirdęs FTECO sprendimus, Nausėdos raginimai ir etikos sargų verdiktas nemotais, įklimpęs viceministras kėdės paleisti neskuba. Supratai? Aš tai supratau, bet žiūrėk, toje nuotraukoje, kur ką tik rodė, tai žiūrėk, ministrams aš dabar pofik. Vat visiškai. Jis dabar kažkokia nauja kultūra, arba new normal, kaip tu sakai. Taip. Tai už kažkokį pristirbimą viceministrus, vicikus, tik tai mieto. Ir jie kaip atpirkimo ožiai, o ministrams negalioja. Per kitko, pagal paskutinius duomenis, dabar, man atrodo, Ignitis jau siūlo 25 euro centus. Reiškia... Bet jie protingai žaidžia iš komercinės pusės. A ne, jie kur neskuba mato, kad vis dar daug tokių neapsisprendusių, arba žmonės bijančių, arba dėl kažkokių priežasčių, kurie neperrašo šitus. Nu ir viskas, kol galima, tol ir siurbė. Siurbė 100 milijonų. Bet jie ir dabar gudrauja, nes reali faktinė galimai parduodamos elektros kaina už kilovatvalandę mum turėtų būti dabar. Labai paprasta. Kiek išleidai Delfiui, Alfai, Lietričiui? Arba jeigu netiesiogiai, tai va tom visokiam viešų ryšio agentūrom. Tai yra čia suskaičiuoti, yra labai paprasta. Ne, tai irgi reikia pasižiūrėti, kokia yra samprata ir kodai. Bet va, tu matei, pastebėjai, kad Razma pasijungė. Razma iš karto pasakė, kad arba bando nuleisti garą, bet eilinį kartą, kaip tam anekdote, kaltink buvusią valdžią. Vandens lygis okeane didės. Per tuos sąsiaurius, per Daniją, Olandiją. Jeigu tirps ledynai, tai vanduo bus nesurus. Tai tenai. O pas mus bus surus. Ko tu dabar prieštarauji Čepuliui? Iš viso, kas aplinkos viceministras? Tu ar Čepulis? Kol kas jisai. Visio, taškas, baigiam. Visi turi savo. O todėl, kad yra apokaliptinis scenarius, klimatas šyla, reikia kibėnį matinį išimti versinę žvejybą iš Kuršių Marius. Ir visiems, sako, bus tada ramiau. Lašarikės, ne? Šitą uždarom ramiau, šitą uždarom. Gyvenėlius išpjaunam. Kad ir patsai gyvenk, nežinau, į 7 kvadratus ir viskas. Kiek tenai? Atiduok paskolą, bus ramiau. Ne, reikia sėdėti. Gedvėlas su Gedvėlė negiminės? Ne. Ne. Ir net ne vyras ir žmona. Nors tas Gedvilas, o ta Gedvilėnė. Tas Aidas, o ta...
Vienu žodžiu, Gedvilienė. Apie Starkus nesuprantai, tai to ir, ne, to ir tai reikia. O geriausia buvo prieš antikorupcijos komisijos posėdį buvo žiaurus razborai tarp Balčyčio, Skardžiaus ir...